Esame 5 nariai, savanoriai, sukūrėme savo veiklą, turėdami viltį vykdyti ne tik savanoriškus užsiėmimus, bet organizuojame įvairias išvykas, vasaros stovyklas, kur vaikai gali siūlyti savo beprotiškiausias idėjas, kaip praleisti laisvalaikį. Mūsų veikla prasidėjo nuo to, kad norėjome tiesiog organizuoti vasaros užimtumą moksleiviams. Paskui taip išėjo, kad tiems moksleiviams, kurie dalyvavo mūsų vasaros stovyklose, reikėjo kuo dažnesnių susitikimų. Tai mes juos organizuodavome kas mėnesį. Paskui taip išėjo, kad buvo porą kartų per mėnesį, tada vieną kartą per savaitę. Ir šiandien jau po 6 metų esame finišo tiesioje, kada pasiekėme savo tikslą ir susitikimai vyks kiekvieną savaitę. Džiaugiamės, kad pas mus gali kiekvienas savanoriauti. Mes patys 6 metus buvome savanoriai, savanoriškais pagrindais organizavome įvairias veiklas. Ir dabar jaunuoliai būtent perima mūsų pavyzdį ir tampa savanoriais. Man labai svarbu, kad jaunimas čia atėjęs būtų saugus, kad turėtų ką veikti, kad jų laisvalaikis būtų prasmingas. Mes organizuojame įvairias edukacinės keliones, labai skatinam savanorystę, savanoriaujam įvairiuose renginiuose, kaip Switch, zoologijos sode, kava 19 ir kitose daugybė renginių, kur mes savanoriaujam, daugybė kelionių, kur mes keliaujam. Ir čia kelionių metu jaunimas gali išreikšti save. Jie gali organizuoti veiklą, tos dienos veiklą, sugalvoti programą, gali atlikti kitokius paruošiamus darbus. Aš ateinu į gerumo rankas kiekvieną dieną ir man čia labai patinka. Čia kiekvienas gali ateiti ir atrasti save. Šiais metais mes gavom galimybę savanoriauti krepšinio pasaulio veteranų čempionate. Susipažinom su labai daug žymių krepšininkų, naujų žmonių. Įgijom neįkainojamą patirtį ir buvo labai smagu. Todėl kviečiu kiekvieną prisijungti prie gerumo rankų.